ponia Kedienė, čia susirinkusius žmonės iš tikrųjų jaudina jūsų vaikaitės, jūsų anūkės Deimantės likimas. Visi matė, visi pasibaisėjo, matė, kaip jį buvo prievarta iš gimtųjų namų išnešta klykianti. Kas jums šiandien apie ją žino? Absoliučiai nieko, nieko, nieko. Paskambinau į vaikų teisės, teisų ką Vilniaus, tai pareiškė, viskas konfidencialu ir negalima čia nieko viešinti, nieko neviešinti. O jūs galite jai parašyti laiškų paskambinti, susirašinėti elektroniniu paštu? Nieko, išskyrus laišką parašyti, bet aš kiek rašau jau pusę metų, jokių atsakymų man į mano laišką nėra. Tai dabar parašiau paskutiniu metu, tai tik nupiešiu piešinuką, ką nors ant kampo parašau, nes jokio atsakymų. Jie atsako jums, Deimantė? Absoliučiai. Ir vaiko teisų tarnyba nepaaiškina, kodėl jų manukė neatsako? Paaiškino man, anksčiau paaiškino, kad jinai nenori su Bet yra aukščiausia teismo nutartis, kur sakoma, kad jūs turėtumėt bendrauti. Ir jūsų vyras, ir jūs turėtumėt bendrauti su anūke. Jūs klausėt, kodėl ta nutartis nevykdoma? Tai aš dar kartą mes apskundėme, dabar man atrodo, rugsėjo 15 turėtų būti Šiauliuose teismas, kad jau dėl to bendravimo. Bet ar jūs nesuprantat? Visi čia supranta, mums pastoviai bylas išgalvotas kelia, kad mes nusikaltėliai. Su mumi negalima leis bendrauti. Vyras jau tiesiog kelias dienas gulėjo, kaip jau jį nuteisė, kad jisai nematė mano. Kritikais sėdi Stankūnas tėvas, mama, dukra ir jie meluoja. Ir ką daryti? Ir nėra kas daryti. Aš žinau, kur ta teisė. Bet sakykit, dėl Deimantės, jūs toliau eisit per teismus, ar ne? Iš jų teismą? Nu tai dabar dar kreipimė, bet aš beveik garantuoju 100%, kad mums nereikia. O kokie nors žmonės vis tiek, kurie gal arčiau bendrauja su Deimantė, jokių žinių neperdavo? Absoliučiai. Apie jos sveikatos būklę? Nieko, nieko. Psichologinę būklę, jokių žinių? Aš dar vaikų teisų, jau tos darbuotojus, Iškevičinė, atrodo, Škauskinė, dabar neatsimenu. Tai klausiu, tai sakau, kaip jos sveikata, viskas jos gerai, eina į mokyklą, anko mokyklą, viskas jie gerai. Sakykit, dar žmonėm yra įdomu jūsų duktė nereikia. Ne Lietuvoje, gal galėtumėt, kiek galėtumėt pasakyti, kaip jinai toliau galvoja elgtis, kaip ir jūsų kitas anūkas, irgi su jie. Kaip jūs dabar šitą situaciją pakomentuotumėt, ar Neringa mėgins kovoti, ar yra tiesiog... Mėgins kovoti. Taip, jinai mėgins kovoti. Ir jinai praktiškai kovoti. Tai jūs sakot, jinai išeis į viešumą ir mėgins... Išeis į viešumą. Jis jau nesislaptys visos kylėmas įvartą. Ir gali žmogus atsitikti. Na, yra įvairių interpretacijų. Vieni savo galėjo būti, kadangi valdžia nebežino, ką daryti su šitą istoriją. Galėjo tyliai sutart, kad Neringa dingsta su vaiku, su šeima. Jos nebeieškoma ir Lietuvos valdžia nebeturi problemos. Nėra šitą. Ne, čia to nėra. Kada Neringa išeis į viešumą, jūs negali dar pasakyti? Nesvarbu, vis išeis, kaip bus laikus, kaip jinai jaus, kad atėjo vaikas. Bet jūs sakot, kad išeis. Taip, tikrai, tikrai. Žinot, visiems laikomu, kad jau džiaugiu. Tai ačiū už pokalbį ir stiprybės jums. Ačiū labai.